tris kelnius, didžiausias pranašumas buvo 6 taškai, kas lėmė tokias rungtynes? Nu, manau, kad spurtas geras buvo ketvirto kelnio pradžioj ir gal susigynėm atakas kelias, tikrai neblogai susikeitėm ir tas ir lėmė. Galia protingiau matys užžėm, nes skirtumas nėra didelis, visos rungtynės buvo plus vienas, minus vienas. Ta prasme, taip kad pergalėjame smulkmenas. O pačiam šitos rungtynės nemažai taškų, daug išprovokuotų pražangų, ar nenustebino priekinė linija varžovo kažkas? Nenustebino, daug metų esam žaidę ir tikrai ten yra stiprus, aukšti, tvirti vyrai, taip kad nėra lengva su jais žaisti. Pasirausiuose keliuose rungtynėse Kevinas buvo varikliukas, šiandien buvo Lukas, tas žmogus, kuris vedė komandą į priekį, kaip vertinė jo pasirodymą. Labai gerai, turėjo šią truputėlį sveikatos problemų, bet Lukas yra Lukas, visą laiką žaidžia ir per treniruotės, ir per varžybą 120%, taip kad kai įdeda tiek darbo, tai jam turi sektis, negali nesisekti ir dėlinį kartą įrodė, kad tikrai geba valdyti komandą ir rinkti taškus. Sakė, daug metų žaidė, tai va pirmą kartą namie laimėjo prieš Barceloną, turbūt kaip senbuviui smagu, smagi pergalė. Be abejo smagu, nes ne kiekvieną dieną laimėjo Eurolygą, ne kiekvieną dieną nugali Barceloną, eilę metų tikrai nepavykdavo mums su jais varžybos, bet smagu, kad šiandien pavyko. Įspūdinga serija, 3 iš eilės rungtynės ir ne prieš bet ką Žalgiris toliau pratęs. Nežinau, sunku pasakyti, žinot, kitos varžybos bus kita istorija ir tikrai Olimpiako, man atrodo, jo, Olimpiako sužaidžiam kitą saitę. Tikrai gerai žaidžia, taip kad bus labai sunku iššūkai. O komandos viduje yra skirtumų, lyginant, kaip seniau buvo, kai tie pralaimėjimai kažkas, o dabar 3 pergalės iš eilės, ar jaučiasi kažkas kitą? Tik tiek, kad šypsenų daugiau, o šiaip dirbam taip pat, kaip dirbam, treneriai laikosi to pačio plano ir treniruočio plano ir paprasčiausiai tai būna, kad užeina momentai, kai kažko nevykdai, netrodo nesiseka, bet darbas vyksta toks pat geras, kaip ir vyko.